Aš čia naujienas kažkokias. Taip, taip. Biš, galiu nedalyvauti šitam reikale. Gerai, Nu, būtų neblogai. Nu, netrukdysiu. Labas vakaras, Los Santos miestas. Su jumis sveikinasi Hugo Silva, jaunesnysis reporteris, tiesiai iš naftos kasyklos. Šiandieną bandysime pašnekinti kelis darbuotojus, kurie čia jau senokai dirba, paklausti, kaip jiems sekasi, kokie darbo ypatumai, kiek užtrunka maždaug reisas pripildyti jų transporto priemonę, kokias dažniausiai yra naudojamos. Taip, aš pats būsiu Hugo Silva, jaunesnysis reporteris. Norėjau jums šiek tiek pašnekinti apie jūsų darbą. Kaip sekasi čia būtent naftos kasyklose jums? Normaliai. Normaliai, kaip nėra žmonių, žinot, daug, tai galima užsidirbti. Kiek panašiai trunka jūsų reisas, būtent su jūsų transporto priemonė? Oi, ilgai, ilgai. Apie 4 valandas, kol nuvažiuoju į vieną pusę. Vieną pusę 4 valandas, dar plus darbas turi tikriausiai. Taip, nu aš 24 valandas kažkur čia dirbu. Prisnūstu biškį ir vėl toliau dirbu. Tačiau jau toks stipriai atsidavęs darbui. Daugiau kaip padėjėjas, kaip vergas. Kaip sakant, kiek per tą 24 valandų šiftą, kiek pavyksta jums uždirbti, jeigu nepaslapti žinoma? Aišku, ne, nuo 50 iki 100 tūkstančio. A ne? Tikrai nemaži pinigai, kaip sakant, aišku, darbas irgi nėra švarus, kaip sakant, bet tikriausiai verta dėl tokių pinigų pasistengti. Man reikia 10 milijardų tūkstančių, milijonų, begalybės. Ko? Pinigų? O ką tu galvoji? Verta, verta. Tai čia mano pirmas darbas, antras darbas kasyklose dar dirbu. Aišku, daug plėšykų yra, reikia saugotis, bet šiaip tai normaliai. Kokie įrankiai reikalingi jūsų darbai? Tai kirtiklis. Dėžė arba krepšas ir viskas, ir geras. Atrodo nelabai sunkiai, bet tikriausiai reikalauja, kaip sakant, fizinės jėgos. Taip, taip, tą graštą užlaikyt, tai sunku. Kokias kiti asmenys, kokie naudoja transporto priemonės šiam darbui? Jūs matau džirniai. Taip, matėt, va, kitas kolega tai mūlė. Ten tas tikriausiai, to kaip fūro, kaip sakant, mikriukas. Taip, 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 taip. No, man šitas geriau. Kiti žmonės dar su mašinom atvažiuoja, pasikrauna bagažinę ir išvažiuoja, žinot. Tai koks skirtumas, kur žmogų važiuoja? Tuo metu važiavo bagažinė. Tikriausiai trumpesnį reisį, kaip sakant, mažiau telpa. Na, arba, kaip sakant, tinginystė, tingi dirbti. Tačiau tai dikadonė, kaip sakant. Taip, taip. Supratau, gerai, dėkui aš jums už jūsų atsakymus ir kol kas tuomet bus tiek. Prašom. Na, šiuo metu nėra per daugiausiai darbuotojų, pavyko pakalbinti vos vieną vaikiną dirbantį šioje naftos kasykloje. Kaip ir vaikinas minėjo, darbo reikalingas kirtiklis. Žinoma, stipri fizinė jėga. Svarbiausia yra atlaikyti jų fizinę jėgą. Aš galvoju, su to puikiai susitvarkėm Stambulė, jeigu norim, ar jie šansų išlošti rytoj, tai yra svarbiausia. Kad nulaikyti visą tą daiktą, bekasant naftą, žinoma, transporto priemonė, su kuo didesnė bagažinė, kad prisidėtų daugiau, taip pat krepšys arba dėžė, kurioje taip pat telpa nemažai, kad tie reisai nenuėtų veltui, kaip sakant, kaip minėjo, kad kas atvažiuoja su automobiliais, tai tiesiog skaitomi kaip dikadonė čia. Štai atvyksta ir dar kažkas, gal pavyks pakalbinti. Sveiki. Sveiki. Nesutrukdysiu, jeigu pakalbinsiu minutėlę. Nu, kalbinkit. Kaip senai jūs jau dirbo čia naftos kasyklose? Aš porą metų gal. Meluok. Nes melavimas yra tramplinas į sėkmę. Porą metų. Tai patirties jau, kaip sakant, turit. Taip, taip. Kiek įprastai trunka jūsų tas darbo šiftas, kaip sakant? Aš žinokit, įvairiai priklauso nuo žmonių kiekio, kiek čia renkasi. Ir nuo tų alyvos išteklių. Jeigu mažai išteklių, tai gaunas, kad ir mažai dirbi automatiškai. Jeigu jų daug, tai tada kasi, kol yra. Supratau. Ir ten su jūsų kolega šnekėjau, kai minėjo, kad reikalingas vienintelis įrankis kirtiklis. Nu ir žinoma, stipri fizinė jėga. Taip, be abejo, stiprios fizinės jėgos čia tikrai reikia.
nes tiek laiko kasti ištvermės reikia jėgos, ne bet kas pajėgtų, kaip sakoma. Taip pat dar jūsų kolega minėjo apie pavojingus asmenis, kaip pačiam, kaip bandot susidoroti su visais tais gaujiniais, kaip sakant. Nu, aš asmeniškai per tiek laiko iš tikrųjų turėjau vieną rimtą atvejį, kai iš manęs bandė atimti viską, ką aš turėjau, bet aš paprasčiausiai sėdau mašiną, bandžiau važiuoti, mane gaudė, trankė. Prašom, minyti. Labas, Tomai. Labas. Užgrasink. Iš savo automobilio, bet aš turiu draugų. Nes tada atrodo, kad tu turi draugų, nes tu kietas. Tai aš jis greit susisiekiau, mes juos išvaikėm. Eik, Mečislovai iš šieno. Bet taip tai nebuvo taip, kad būtų mane apiplėšę visiškai. Tik kalbėk, bet nieko nedaryk. Nu, smagu girdėti, kad viskas laimingai baigėsi, kaip sakant. Gerai, tuomet ačiū jums už keletą žodžių, tuomet aš jūsų irgi nebetrukdysiu, darbokitės tuomet. Dėkui. Nu, gerai. Gerų jums reportažų. Dėkui ir jums. Visa. Kągi, kaip matėt, pavyko pakalbinti dar vieną darbuotoją čia esantį. Bandysim dar nuvykti į jų pardavimo tašką, pasižiūrėti, kaip jis atrodo, kur jį rasti. Ir bandysim pasidalinti dar šiek tiek keletą minčių iš būtent ten tos vietos. Sveikiname šį kartą jau iš pačio pardavimo taško. Štai pradėjo šiek tiek ir temti, jau pavyko atrasti. Pasidomėjau ir kainom, už vieną barelį naftos siūlo nuo 70 iki 63 dolerių. A ne? Tai dar turbūt ko nespėjau paminėti, kad pačią naftos kasyklą rasit ant žemėlapio arba savo GPS sistemose 2 iš 4 freelance, o pardavimo taškas būtent drop off point 5 iš 5. Su jumis buvo Hugo Silva ir atsisveikinu su jumis Los Santos mieste. Viso gero ir labą naktį.